Tai labas rytas visiems. Ką? Pirmas metų Lietuvos cross country čempionato etapas. Esam sandboxe. Tam pačiam sandboxe, kur didelės kopos, labai daug smėlio. Bus tikrai, manau, fiziškai sudėtinga. Kaip matau, trasytę nelyginta. Pairkluosim šiandieną. Mocai paruošti. Ar tikrai paruošti, pamatysim po apžvalginio rato. Justas ruošęs. Čia likę mocai. Tai žodžiu. Einu irgi pats ruoštis, dėtis transponderį, rengtis ir važiuosim į apžvalginį ratą ir pažiūrėsim, ką čia šiandien paruošė. Panašu, kad galim sulaukti lietaus. Kaip ir kiekvienais metais einam nusipirkti po naują transponderį laikiklį. Okay. Nes renkantis moca taip ir paliko ant stalo. Tai einu žiūrėti, ar turės parduot, ar neturės, tikėkimės, kad bus. Baigiam apsirengti. Kursimės mocą, pašildysim, važiuosim į tech apžiūrą. Jeigu praleis, tikriausiai praleis, tada važiuosim į apžvalginį ratą. Manau, užsidėsiu GoPro ant šalmo apžvalginiam rate, tai pamatysim, ką mums šiandien paruošė organizatoriai, pamatysim dar prieš varžybas. Tad keliaujam į kitą kadrą. Turim naujovę cross country varžybose. Pirmi metai kaip matuoja garsą. Kaip matom, Domantas techą praėjo. Važiuok čia, pas tai originalu. Jo, nereikia. Mane praleido. Sako, ne 50 eurų nereikėjo mokėti. Bet kadangi pas mane originalas, tai net neprašė. Labą rytą. Taip gyvenam. Super. Neblogai taip pat, prašom. Ar gerai šiandien matysim po varžybų? Pirmas etapas. Jo.
nieko, nieko. Ta, tik patraukiau ložį iš kartų vieną vietą. Nu. Tai va, esam su Domantu, abu po apžvalginio rato ir palaukim dvitaktis. Pastoviai dvitakčiai neduot šnekėt. Gerai, esam šalia kameros, tai kaip tau po apžvalginio ratuko atrasyti šiandieną, ką paruošia gero organizatoriai? Šiaip neblogai. No, God, please, no, no! Manau, kad geresnė trasytė negu pernai. Ane. Ir man atrodo, daugiau smėlio yra. Tai tas smėlis man tikrai patiko. O tos labai lietų irgi vietų yra. Jo, ir iškelį, tai vos ne vietų įsakinėtis. Ant pirmo pavaruoto ir... Jo. Šiandieną, žodžiu, tikrai nepalakstysim. Žiūrovai greičio nematys. Matys tik tai realiai antrą pavarą max. Tiksliai nežinau, ar antra ar trečia pavara atvažiavau valandą laiko. Tikrai nėra nei tų tiesiųjų daug ir visa trasa, taip. Ja, kalniukas po kalniuką, posūkis po posūkio, šiaip labai daug posūkių, kur 180 laipsnių apsisukį į kitą pusę, labai aštrus. Smėlinė padanga turės privalumą. Jo, su smėlinė. Ai, kutau. Nu. Tai liūri gerai. O tu irgi. Tai žiūrėsim, žodžiu. Manau, šiandien bus nemažai, kas pro juostas išvažiuos, nes daug vietų, kur atvažiuoji ir atsiriami visiškai į juostą. A ne? Ir neaišku, atrodo kalnas ir neaišku. Jo, kur suksi? Važiuoji palei tą kampą, žiūri, kad visai ten kariu eina. Jau. Žodžiu, einam ilsėtis, atsigerti, aptarti dar su kitais trasą ir susitiksim, manau, prieš startą. Nu ką, kėsit? Sėkmės? Pavaryk. Okay.
buvom. Antrą vietą turim. Važiuojam, čia pirmą vietą buvo. Su vienu bėgiu. Turėjau kontaktą ir nulūžo kojelė. Toks jungi, bėgi. Nėra. O tai kelintą kiek ratų važiavai, tai... Po pusvalandžio lūžo. Po pusantros valandos baigiam pagaliau irkluot. Nežinau net nuo ko pradėt. Matėt važiavimą patys. Startas, antras posūkis ir toj kopos apačioj. Palaukit, kažkas parvažiuoja. Toj kopos apačioj sugebėjau beveik įvažiuoti tą prūdelį, bet šiaip netaip per daug laiko nesugaišus pavyko išvažiuoti. Tada ką, dar vieną minutę, privažiuojam slidžią sekciją, kur daug pelkynų. Kažkaip pasigavau ten, nežinau, keturačio ar ko ten provežo ir išėjau per priekį, irgi matėt. Kažkaip iš po to starto nėjo niekaip įsivažiuot, po tų dviejų kritimų visiškai išsimušau ritmo, iš ritmo negaliu sakyti, išsimušau ritmo, dar nebuvau spėjęs pagauti, bet galvoju, buvo sunku susidėliot dalykus. Šiaip ne taip, antrą ratą pavyko atvažiuoti stabiliai, trečias ratas vėl stabiliai ir pagavom tą tokį vidutinį tempuką. Tai tokį ir bandžiau laikyti, kad per daug neužtemtų rankų, nes kas važiavęs ant boks, su smėlyje, žinot patys, koks klampus tas smėlis ir kaip reikia atirkluot tą visą važiavimą. Buvo sunku ištvermės reikalaujant trasą. Praėjo pusvalandis važiavimo ir turėjau kontaktą su kitu sportininku. Ir štai kaip atrodo mano bėgių kojelė. Tiksliai nežinau, ar antra ar trečia pavara atvažiavau valandą laiko. Tai meldžiaus važiuodamas, kad tik nepasibaigtų mano sankaba. Kairės rankos pirštas bica tikrai gerai pakočiojo. Pats rezultatų dar nežiūrėjau, bet draugai sako antra vieta. Toj pasijungsim speedhive'ą pasitikslinti ar tikrai antras. Ir jeigu taip, lauksim apdovanojimų. Saimui užkalė motoras, nuotykių netruko. Kaip tau sėkės dar? Man viskas gerai, rankelės truputėlį patrynė. Parodyk, arčiau kaip pritrynė. Sezono pirmos varžybos jaučiasi po žiemos biškį. Reikės prasidurt. Aha. Šiaip truputėlį gal per daug prisirengiau, nes žiauriai prakaitavau visas varžybas, tai stovau tiesų. Porą sakinių netgi pakeičiau. Eina, savo rasojo, ne? Jo, žiauriai rasojo. Okay. Ir šiaip amortizatorius, taip atrodo, na praeitą sezoną dar lygia tas pats, bet gauna tokio dobį ir atrodo, kad nuo motociklo nukrisi. Tai kaip sakant, tempas pagreitėjęs, amortikus jau reiktų kietinti. Jo, jo. Okay. Kaip šiaip fizinis pasirengimas? Šiaip sufizuoti viskas kaip ir normaliai. Tiesiog, kad tas toks smėlis, prieš tai čia su kitu motociklu treniravausi, tai nu, truputėlį kažkas naujo. Tai pradžiai tai nelabai suprasi, koks tas važiavimas, nes tų žmonių miškas, jo. Ir atrodo, tu kaip ir važiuoji savo trajektoriją, tai kažkas pasimaišo, tu per jį sunku krenti, jo, kažką apsilenki, tu nukrenti, tau pasimaišo, kažkas tave aplenkia, jam pasimaišė, vėl nukrito, tai toksai, nu, keistas važiavimas truputėlį. Jo. Nu, supratau, šaunuolis, super. Bet šiokio pakuvas, antroji vieta, mėgėjų klasė, 12 veiktų ratų, 616 numeris, Domantas Viršas. Ir Domantas, antroji vieta, 12 ratų įvykta Radoslav Baranovski. Hello friends, good morning. I am going to make a new video on my YouTube channel. And please subscribe. Please subscribe.